kaltinsim dėl čytinimo. Taip pat, kad būtų mum pagoda, kad mes pateisinami. Nu va, ir istorinis momentas, kebra, F in chat. Dirankas. Blėt. Tai jo, trečios lygiosios per 16 geimų. 12 pralaimėjimų. 3 lygiosios. Ir vienas vinas. What the hell, Facebookai? Kas tai? Čia siaubeko daina kažkokia. Nu, okei, kebra, 17 geimas. Vakar kaip tik komentavau A lygą futbolą 17 turą. Tai dabar 17 geimas CSGO pasaulyje mūsų šitam prakeiktam. Vėlgi, prakeiktas overpassas, kuris man itin nesiseka. Oh, nice. Okay. Sorry, man. Ai, čia savas man įpiso. Okei. Okay, positive vibes. Let's go to the park. Let's go to the park. Let's go to the park and throw the ball. Two more. Is it A? Yeah. More truck, one truck, one bank. I believe in you, man. I can do it. Yes. Okay. HP toilets. Net negalėjau paliest beveik priešininkų, po velnių. Let me ace. Ace'o nori, jau vat prasideda jau pamaivos. Nu važiuokit, vėl sauseko. One monster out. Yeah, last one. Pėdas pamačiau, kojytės, pėdutės pamačiau priešininko, vienintelis dalykas. Ir tai iš kartį nušovi. Two guys there. Can't flash free. They backed away. Balloons, mid. Nice, dar vienas įstagavau. Come on, hebra, bandom sauseką. 16-0 ir pasimsim su prima rimtai. Po 16 pralaimėjimų. Yeah, okay. Nice flashas, perfect užtaimintas, sak tobulai. Stovėjau midę, galvojau biškį paeisiu į priekį. Puh, flešas. Aš man atrodo net mindyse tą seką perėjau. Paeisiu į priekį ir tada flešas. Net nespėjau V raidės paspausti. Fuck, my bad. Nice. Nu ką, hebrytė. Sakau, trauvinom. Ar laimėjom? Ne, propisom. Tiksliau, A lygos. Mine's 44. Ne, pas mus čia irgi visai įdomu dabar, vat, pradėjom vėl trauvint. Nuo 6-0, 2 prieš 1, be šansų. Po kairė bus vienas ir... Arba po dešinė. One more, minus 40. Nu va, trečias iš eilės pralaimėtas raundas. Va, ant laimės prasuksim dyglą. Fuck, tagged him. In the middle, he's low, get him. Nice. Ketvirtas iš eilės raundas. Pradėjom 6-0. Oh, they deserve it, Robby. Turn HP, that. Nice, still have as much. Oh, nepataikiau! What is it? Nice. Fuck, one tap, tu juokauji, Senny. Tu juokauji iš tokio atstumo. Ir antrą killą rado dar. Mane nu one tapino ir dar vieną bitchą rado. Nu, šito raundo tai nepatemsim. Mūsų vaperis pataikė, actually pataikė per sieną, bet neužteko. Nu blėtų, kiek dar kulkų pataikyt reik, nakui, tik 2 pasirodo pataikė, atrodo 4 kokias jį sudrožiau. Nice, mano asistas, 4 asistas. Šiandien ir būtų tikslas, manau, pasimti antrąjį viną šio mėnesio. Įsivaizduojat kokį šūdą aš turinį darau. 2 vinai per mėnesį. I got a bomb, long. Connector There's one. two guys long. Ką tu, kodėl tu ten žiūri? Tu longe, blėt. Tu longe. Laikyk long, va, ir dabar jie prošo. Yellow. What do you mean? I said too long.
Nice. Nes tie stretch traiška siaubas, tipo, jis įsivaizduoja kokius profų geimus streamintų su stretchu, nu čia, oh my god, jis prapiso. Oh my god, tu juokauji. Tu juokauji. Šitą raundą prapist. Pafti. Kebra, jeigu jums įdomu, kaip aš esu ant 15 geimų pralaimėjimo, tai va tokie raundai. Na, huje ten lys. 8 sekundės buvo likusios. CT nieko nereikėjo daryti. Jis tiesiog turėjo stovėti vietoj. Ne, čiuakas sugalvojo išeiti į longą. Tiesiog nusižudyt. Dabar už terus mum reikia pušint. Už teroristus mum reikia paskubėt. Lakstyt. Mum laikas yra priešas. Bet už CT tai... Reikia džiaugtis. Oh my god, šortė bičias buvo. Vienas rungtynės gal atidėti streamo nedaryti, arba ukrainiečių vienas rungtynės pažiūrėti. Kodės taip šneka? Blėt, galvos ūgį aš šaudau. One truck, minus 50 on truck. Come on, minus pam, nu blėm, bački, vėl beveik 2 kills padarau, nieko iš to. There's two guys behind side. Two guys. Probably one gun. Oh. Okay. Tiksliai, kas jums ten yra. Aš kaip tik persisukau. AP bank. Tai. Tai. Nu čia gilinamės. Oh, there's two connector, like, you should call. What the fuck, ką jis darė, tipo? Pasirodo, du žmonės konektoriui buvo, man nieks nieko nesakė, aš galvojau, jie midė ar kažkur, bet jie prie koniko lakstė. I'll try plant. Oh, sudeginau, bandė peršokt molotovą. Grėtų gale būt šiaip. Pagal idėją. Pareportino antroji vietoj mūsų žaidėja kažkodėl. You did it again. O ką jis padarė? Aš tai sudeginau žmogų. Ant manęs turėtų pykt. Lyginam rezultatą žaidimo, kuris kažkada buvo 6-0. Longe bando gaudyt, gražu. Paklausau. Flashing garbage. Kaip jis vadinas? Garbage. Fuck. One half HP. Half third boss. Nenoriu mirti dėl visą ko. There was one shot. Nice, you got him. I'll get a bomb. Viens prieš 5 su dyglu, bičias. Oh my god, jis turėjo vapą, jis gali mane dabar nušaut per sieną. Bank. Coming. Have a more city coming. Oh my god! He knows about me! What the fuck? Kaip jis žinojo apie mane? Vat pasakykit. Kaip jis žinojo? Aš rinkaus atrodo labiausiai netikėta pozicija. Tu ant clutch roundų tikrai nebūsi čia, tipo, nahui čia būt. Jis gražiausiai mane, tipo, prifairino. Gražiausiai, tipo, taip visiškai tobulai. Nice, sir. Let's go, B. I'm fucking mad. Let's go. Yeah, man, you're so bad. Go be bad. So bad. I just go mad, not bad. Rubbish. Yeah, he's rubbish. Tech. Nice. Oh, man. I tried to ask him. Again? Nice. Antrą kartą aš jam neduosiu. I can drop. Yeah, please. Pibi, dėl gaidys, nahui. Sen, neimk mano vapą, aš tik anau skupo šoviau. Seriously, mate? I got 3 kills. I clutched this game. I'll be AFK. Go with it. Go for it. No, don't worry. Va tokį bairį, hevra, tokį bairį. Mes raundas į raundą žaidžiam ir man reikia kovot dėl ginklo, blėt. Tikrai mes neprapisam, tikrai, tipo, kiekviena akimirka nėra svarbi. Oh, one behind in the long. Yeah, two guys A. 12-14.
Svarbus raundai, vienas po kito. Jis žinojo apie mane, jis vėl žinojo apie mane. Kaip tu galėjai žinot, vėl jokio garso neišleidžiu. Jis ėjo po kairę, tiesiog, nu kaip, kairiau savo, ir tada jis apsisuko, kada aš jį pradėjau pušint. Aš nie garso neišleidau. Jau kelinta situacija jie manom volhaku neša. Čia pabūsim. Oh my god. Į galvą pataikė. Blet, metų flešą. I almost won. Under you one, under you one. I have it, should be low. I know, but he won't pick. Like he's waiting for that dude behind. Of course they have a dude behind. GG, prapisim visiškai sausai game'ą. Nė vieno kilo. Nė vieno kilo paskutinį raundą, nu... Vapšė gėda, nachui. Nė vieno nužudimo. Gerai. Aš sakau, aš nenoriu skirt laiko, kadangi aš žiūriu pats Overwatch'ą, aš siok jos pareportinu tuos du įtartinus. Nors čia bet kas gali iš komandos būti, nors iš šitas vat paskutiniai vietoj galėjo info callinti jiem. Ir žiūrėkit, tame bairis, kad jie susirūpinę cheatingu, nors pas mus net nebuvo keistų situacijų, parodo, kad tikėtina jie ir cheatint galėjo, tipo vat, nes tas toks priešingo mąstymo mentalitetas, kad tipo, mes cheatinam, mes parinamės, tad mes juos kaltinsim dėl cheatinimo, tipo vat, kad būtų mum paguoda, kad mes pateisiname. Nu va, ir istorinis momentas, hebra, F in chat, dirankas. 17 game'ų viena pergalė. Prakeiksmas tęsiasi. Rip. Po pusantrų metų buvimo lėmė, po tokių game'ų, tokių situacijų, tokių pralaimėjimų, tokių lygiųjų. Jo. Rip. Reikia padaryti, va, žiūrėkit. Mes lemą turim. Pirma diena su lemu, žiūrėkit. Pirma diena su lemu buvo pilnas stream įrašas. 4.13 mes gavom, balandžio 13, tada palaukit, naisim į grojarašius, 20 metų balandis. Ir reiškia, vienas streamas atgal mes gavome. Lema. Balandžio 10, va. Balandžio 10, kai aš dar streamau YouTube'ai. Nes, nu, mes gavom ranką po dieną prieš, o po to aš flexinau dariau streamą, tai vat. Tai dabar einam how many days. Po 430 dienų. Jo. Prieš 10 dienų būtų 4-2. Sio. Rest in rip. Lem rank.